Vakaras Delfi TV žiūrovai, prasideda paskutinysis kazino Lietuvos krepšinio lygos ketvirtojo rato turas, kuriame įdomus toks sezonas Šiauliams. Esant tokiai padėčiai, tenka ieškoti tam tikrų tokią gynybą, kurią kol kas demonstruoja Neptūnas, o čia Arvidas Šikšnius. Kamuolį ir surengti savo komandai papildomą šansą dabar. Toks Ryčio Pipiro metimas pavarti dėl tos pergalės. Tik rungtynių antroje pusėje. Svečių ir žaidėjams ir sirgaliams Loftonas. Šiandien jau 2-3 taškius spėjo pataikyti, pataiko ir trečią. Kačinas. Krisas Loftonas. Baltos tik į krepšį. O čia dar ir gauna bloką aukštikalnės. Būtų ilgą laiką sugebėjo išlaikyti Aidas Einikis. Dabar patakė ir savo tolimo metimo. Čia Martynas Echodas. Nors kontakto su varžovu neatrodė. Arnas Butkevičius gauna perdavimą per pusę aikštės. Šiauliai tarsi ir atrodė, kad sugeba demonstruoti, kad gali labai solidžiai žaisti. Ar sugeba apsiginti prieš varžovus. Geras Loftono perdavimas. Martynas Mažeika nepataiko, bet Kačinas pats taiso. Bandys dar kartą atrasti komandos draugus. Renkasi kitą atakos užbaigimą. Ieško komandos draugų, tačiau tą kamuolį pirmas randa varžovas. Echodas efektingai kyla link krepšio. Čia neapdairus perdavimas, Arnas Butkevičius nepagaili kamuolio komandos draugų ir Laurynas Beliauskas jau pado rankos ilgos ir būtent pasinaudoja šiuo privalu Martynas Echodas. Einikis, šiandien jis nesustabdomas, kuriam tikrai viskas nesikloja kaip norėtų. O čia Martynas Echodas. Nei 2 minučių. Ketvirtajame kelnėje nebelieka. Aukštikalnis priima kamuolį, drąsiai atakuoja. Šiauliai demonstruoja tikrai kovingą žaidimą. Oi, kaip čia sužaidžia Martynas Mažeika su Jūciku. Baigėsi ketvirtasis ratas, baigėsi reguliarusis sezonas. Neptūnas iškovoja pergalę 85-78. Komentatorius Vilhelmas Vladykas su jumis atsisveikina ir linki gero vakaro.